Vaivorykštė. Buvo lietinga vasaros diena. Boružėlė Dolita ir sraigius Beris liūdnai sėdėjo po didžiuliu lapu. Staiga išlindo saulė ir dangus vėl buvo žydras. Bet lietus nesiliovė. Netrukus danguje pasirodė spalvinga vaivorykštė. Kaip gražu, sušuko jie. Beris pagalvojo, kad būtų smagu užlipti ant vaivorykštės ir nušliuošti į kitą pusę. Bet pirmas bandymas nepavyko. Pabandysiu užlipti iš kitos pusės, tarė jis. Patikėk, ant vaivorykštės neįmanoma užlipti, pasakė Dolita sraigiui. Bet Beris sugalvojo naują planą. Pasinaudosiu kopėčiomis. Ak, Beri, nemanau, jog tai gera mintis, sunerimo Dolita. Ji buvo teisi, o Beris buvo piktas. Dolita bandė prablaškyti draugą. Eime pažaisti ką nors kitą. Bet Beris nenorėjo pasiduoti. Žiūrėk, Dolita, esu tikras, kad galėsiu ant jos užlipti nuo čia. Bet ir toji idėja neišdegė. Dolita pribėgo prie Berio. Tu sveikas? Man viskas gerai, suniurnėjo Beris. Jis buvo labai liūdnas ir Dolita visai bandė jį pralinksminti. Atnešiau tau gėlių, tarė jį maloniai. Bet Berio tai nepradžiugino. Netrukus nustojo lyti ir vaivorykštė dingo. Jie keliavo namo laikydamėsi už rankų ir Dolita kalbėjo sraigiui malonius dalykus. Pralinksmėk, Beri, už poryt bus tavo gimtadienis, esu tikra, gausi puikių dovanų. Grįžusi namo Dolita turėjo šaunų sumanimą. Berio gimtadieniui padarysiu vaivorykštę šliuožyklą, pasakė jis sau. Taip išsipildys jos svajonė, jis galės nušliuošti nuo vaivorykštės. Bitinas Baltazaras ir drugelė Matilda padėjo jai. Baltazaras, Dolita ir Matilda nudažė šliuožyklą įvairiaspalviais dažais, apvyniojo ją geltonų popieriumi ir aprišo mėlynų kaspinų. Trys draugai netgi tortą Beriui iškepė. Kai atėjo metas, Baltazaras ir Matilda nusivedė Berį į Dolitos namus, kur viskas buvo paruošta gimtadienio vakarėliui. Įteikime jam dovanas, sušuko Baltazaras ir Dolita įteikė Beriui šokoladinį tortą. Tikra vaivorykštė, vaivorykštė šliuožykla. Ar galiu nušliuošti? Žinoma, atsakė Dolita. Beriui labai patiko vaivorykštė šliuožykla. Išliuožė vėl ir vėl. Matilda su Baltazaru buvo tokie laimingi, kad pradėjo šokti. Žinai, Dolita, tarė Beris, tai tikrai puiki dovana. Ačiū. Daugybė draugų atėjo gimtadienį. Ir žiogė Striksė, ir Kolorado vabalas Edvinas, ir laumžirgė Zefyra, ir net elniaragis Saulius. Mažasis Raigius leido visiems išbandyti jo naująją šliuožyklą. Beris, Dolita ir jų draugai šliuožė nuo vaivorykštės, kol sutemo. Tą vakarą Beris nuėjo miegoti labai laimingas. Koks šaunus buvo mano gimtadienis, atsiduso jis šypsodamasis. Alfonso smuikas. Vieną rudens dieną svirplys Alfonsas linksmai griežė savo smuikeliu grybų pievoje.
Miško draugai mėgavosi smagia muzika. O mažosios skruzdėlės ant kalvos žaidė futbolą. Bet o vargė. Kamuolys nuskrido kiek toliau ir išmušė smuiką Alfonsui iš rankų. Alfonsas labai išsigando. Mano smuikas sulūžo. Ir tada jis apsipylė ašaromis. Jis verkė taip garsiai, kad visi sulėkė pažiūrėti, iš kur tas triukšmas. Alfonsas piktai dūrė pirštu į taškuotą kamuolį. Šitas kamuolys, jis dėl visko kaltas ir tas bjaurios skruzdėlės. Iš kur aš gausiu naują smuiką? Jis pakėlė sulūžusi savo smuikelį, nuėjo namo ir garsiai trinktelėjo durimis. Alfonsui, Alfonsui, išeik, mes ką nors sugalvosim, maldavo Beris. Bet Alfonsas nenorėjo nieko matyti. Jo draugai sėdėjo nuliūdę grybų lauke ir nežinojo, ką daryti, bet Dolita iššovė mintis. Sugalvojau, pagaminkim Alfonsui naują smuiką. Taip, pagaminkim naują smuiką, pritarė draugelė Matilda. Žinau, kas mums padės. Reikia rasti spragšių Čarlį. Jis pagamino pirmąjį Alfonso smuiką. Draugai išsiruošė į kelionę. Jie ėjo ir ėjo, kol priejo mėlyną namelį. Jie pabeldė į duris. Mažytis drovus vabalėlis iškišo savo galvą. Jis buvo su mėlyna kepure ir dailiais tamsiais mėlynais sparnais. Kas jūs? Paklausė jis. Dolita papasakojo Čarliui visą istoriją. O, neliūdėkit, jei tik tokia bėda, aš mielai padėsiu. Netrukus Alfonsas vėl griež savo smuikeliu. Sprakščius visiems paskyrė užduotis. Vieni rinko šakas smuikelio korpusui, kiti rinko augalus jos stygoms. Dabar Čarlis turėjo viską, ko reikia ir ėmėsi darbo. Jis pjovė, šlifavo, blizgino ir vaškavo. Ir tada įvyko stebuklas. Naujasis smuikas buvo pagamintas. Ar galiu juo pagroti? Paklausė Dolita. Ne, čia Alfonso instrumentas, pasakė Matilda. Bet ir aš noriu turėti savo muzikos instrumentą, susiraukė Dolita. Ir aš, sušoko mažosios skruzdėlytės. Kilos, pasakė Čarlis. Gal jūs visi susiburkite į orkestrą, šaunų didelį orkestrą. Kaip muzikos grupė? Ir kiekvienas galės turėti savo instrumentą? Kokia puiki mintis! Pirmiausia, jie pagamino arfą Dolitai. Elneragis Saulius gavo kontrabosą, o Kolorado vabalas Edvinas violončelę. Beris pasigamino trimitą iš lelijos. Grambolys Matas pasigamino voltorną iš sausmedžio žiedo. Didelis voras pasigamino būgnus iš kaštonų kevalų ir gilių, o Zefira ir Striksė pasigamino lėkštes iš akmenukų. Čarlis išdrožė skruzdėlėms fleitas iš beržo šakelių. Drugelė Matilda gavo liutnę, o bitinas Baltazaras gavo citrą. Vabaliukas Burbuliukas grojo trikampiu. Visi jie trumpai parepetavo ir patraukė link Alfonso namų. Alfonsas išgirdo muziką ir pažvelgė pro langą, kad pamatytų, iš kur jis klinda. Jis buvo labai nustebęs dėl to, ką pamatė. Labai tavęs prašom, Alfonsai, pasakė skruzdėlis. Nepyk, kad sulaužėm tavo smuikelį. Norėtumėm, kad priimtum iš mūsų šį naująjį. Čarlis jį pagamino. Alfonsas iškart pradėjo griežti ir jo smuikelio garsas pasklido po visą mišką. Smėlio pilis. Saulėta vasaros diena, Beris, Dolita, Burbuliukas ir Baltazaras apsivilko maudymosi kostiumus, pasiėmė kibirėlius, kastuvėlius ir iškeliavo į smėlio salą statyti pilių. Žiūrėkit, koks didelis arbūzas, nustebęs pasakė Baltazaras. Pasiimkim jį su mumis, vėliau galėsim surengti iškylą. Gerai, Beri, mes jį pasiimsim.
Dolita Baltazaras ir Burbuliukas atsargiai rideno arbūzą. Bet kai draugai užlipo ant kalvos, arbūzas ėmė ir nurėdėjo šlaitų žemyn. Sustabdykite jį, sušuko Dolita kitiems. Burbuliukas užšoko ant arbūzo, bet negalėjo jo sustabdyti. Vabaliukas nukrito ant žemės ir susitrenkė galvą. Sultingas arbūzas riedėjo toliau. Jie visi bėgo paskui jį kiek įkabindami, bet arbūzas buvo daug greitesnis už juos. Tada nutiko siaubingas dalykas. Arbūzas nuriedėjo nuo kalvos viršaus ir suskilo atsitrenkęs į aštrų akmenį. Mūsų dailusis arbūzas suskilo į mažus gabalėlius. Ak, mūsų arbūzas! Baltazaras taip pat labai liūdėjo. Kodėl jūs skundžiatės? Geriau jūs suvalgykim, pasiūlė Burbuliukas. Keturi draugai atsisėdo ant žemės ir pradėjo valgyti arbūzą. Jie gardžiavosi saldžiu raudonu vaisiumi tol, kol jų pilveliai buvo pilni. Geriau paskubėkim į smėlio salą, kitaip neliks laiko pilims statyti. Dolita, palauk mane, skrisiu kartu, pasakė Baltazaras. Aš irgi, tarė Burbuliukas. Bet aš nemoku skraidyti. Ar jūs mane čia paliksit? Patempė lūpą Beris. Pasigaminkim laivus iš arbūzo žievės. Tada Beris galės pasiekti salą kartu su mumis, pasiūlė Baltazaras. Jie atrinko keturis storus arbūzo žievės gabalus. Vieną Dolitai, vieną Beriui, vieną Baltazarui ir vieną Burbuliukui. Iš tvirtų šakų jie padarė stiebus, o iš plačių lapų burės. Kai laivai buvo baigti, jie juos įstūmė į vandenį ir vėjas juos greitai nunešė smėlio salos link. Valio, mes plaukiam, džiaugsmingai sušuko Beris. Jie visi pasiekė smėlio salą ir turėjo daug laiko žaidimams. Žiūrėkit, kažkas ateina ir jis atsineša kibirėlį. Išties jų pusėn smėlėtų krantų ėjo linksmas Vabaliukas. Kas tu? Paklausė Dolita. Aš esu Šonas, smėlio vabalas. Gyvenu čia ir ruošiuosiu statyti smėlio pilį. Tikrai? Paklausė Baltazaras. Gal ir mes galim? Žinoma, statykime kartu, linksmai pasakė Šonas. Penkiese jie pastatė didelę smėlio pilį su daugybe tunelių, bokštų ir tiltų. Trūksta vėliavos ant viršaus, pastebėjo Dolita. Todėl ji nupiešė Šono portretą ant lapo ir įsmeigė jį ant pilies viršaus. Atrodo puikiai. Ar tai reiškia, kad tai mano pilis? Paklausė Šonas. Kai saulė nusileido, Dolita su draugais atsisveikino su Šonu ir patraukė namo. Labos nakties, pilies karaliau, sušuko Dolita, mojuodama naujajam draugui. Grybuko kepurė. Beris, Dolita, Baltazaras, Matilda, Saulius ir Burbuliukas išsiruošė pasivaikščioti į mišką. Jie linksmai sau žingsniavo ir staiga išgirdo verksmą. Jis klinda iš to krūmo, sušnabždėjo Beris draugams. Jie pamatė verkiantį mažą grybuką, kuris atrodė keistai, nes neturėjo kepurės. Kur tavo kepurė? Maloniai paklausė Dolita. Nežinau, kai ryte pabudau, jos jau nebuvo. Nesijaudink, mes tau padėsim, rasim tau kitą kepurę, ramino Beris nelaimingą grybuką. Draugai nubėgo į savo namus ir grįžo nešini vairiomis kepurėmis ir skrybėlėmis. Atnešėm tau pasimatuoti naujų kepurių, pasakė draugai.
Ir matavo grybukai visas kepurės iš eilės. Dolita pirmoji jam uždėjo savo taškuotą kepurę, bet ji visiškai grybukai netiko. Tada Matilda jam pamatavo savo raganos kepurę. Bet aš nenoriu būti pikta ragana, suniurnėjo grybukas. Tada burbuliukas jam pamatavo savo geltoną beisbolo kepuraitę, bet ji buvo per maža. Toliau buvo berio eilė. Aš atnešiau dvi kepurės. Čia mano sodininko kepurė ir čia velniūkščio kepurė. Sodininko kepurė atrodė juokingai ant grybuko galvos, bet jis netrodė patenkintas. Man jį nepatinka, pasakė jis niūrių balsu. Velniūkščio kepurė jį dar labiau supykdė. Aš nesu velniūkštis, jai ką? Rėkė jis paraudęs. Bet labiausiai grybukas nusiminė, kai Baltazaras jam parodė puodą. Juk tai puodas. Negaliu vaikščioti su kvailu puodu ant galvos. Tai nėra paprastas puodas, griežtai pasakė Baltazaras. Tai sniego senio kepurė. Paskutinis buvo elneragis, kuris atnešė grybukui cilindrą. O šitas man visai patinka, apsidžiaugė grybukas. Bet gal gali rasti mano seną kepurę, su ja jaučiuosi geriausiai. Ir miško draugai pradėjo ieškoti taškuotos grybuko kepurės. Staiga pro šalį skrido trys kanarėlių mažyliai. Mes žinom, kur yra grybuko kepurė. Matėm, kaip trys kirmgraužos pasidarė šios valtį. Visi eikim prie upelio, sušuko Dalita. Ir tikrai trys kirmgraužos dainavo ir plaukė grybuko kepurėje. Grąžinkit grybukų jo kepurę, sušuko Beris. Bet mes pažadėjom aplankyti savo draugės blusas. Mums reikia valties, kad pasiektume jų namus. Bet tai kepurė ne valtis ir ji priklauso grybukui, grąžinkit ją. Nenusileido Beris. Kirmgraužos galiausiai pasidavė ir grąžino kepurę. Bet kaip dabar nukeliausim pas blusas? Paklausė jie liūdnai. Mes jūs nugabensim, mes kaip tik skrendam į tą salą, sučirškė trys mažos kanarėlis. Valio, mes skrisim, sušuko kirmgraužos ir pašoko iš džiaugsmo. Bet pirmiau reikia nunešti grybukų jo kepurę. Tai yra valtį, krizeno išdykelis kirmgraužos, bet Dolita griežtai jas pažvelgė ir jos nustojo juoktis. Džiaugsmingai sušuko grybukas, užsidėdama savo kepurę. Ji man tobulai tinka. Kirmgraužos užšoko ant kanarėlių nugarų. Saugios kelionės, sušuko grybukas. Smagaus skrydžio, pridūrė kiti. Miško draugai galiausiai atsisveikino su grybuku ir nukeliavo namo su savo kepurėmis ant galvų. Aitvaras. Sraigis Beris dar miegojo, kai boružėlė Dolita pabeldė į jo langą. Labas rytas, Beri. Pasigaminkime aitvarą. Dolita nupiešė aitvarą, o Beris jį iškirpo. Jie jį papuošė spalvotais kaspinais. O tada prie jo pririšo ilgą virvelę. Pažiūrėkim, ar jis skris, tarė Dolita. Jie susikibo už rankų ir pasiruošė paleisti aitvarą. Bet kad ir kaip jie stengiasi, aitvaras vis neskrido. Užlipsiu į medį ir pabandysiu paleisti iš ten. Gal tada jis skris? Paaiškino Dolita. Bet aitvaras ir vėl nukrito ant žemės. Staiga papūtė vėjas ir nunešė aitvarą kartu su Dolita. Beri,
Beris įlipo į medį ir sugrėbė Dolitos kojas, bet negalėjo jo sulaikyti, todėl dabar jie jau abu skraidė ore. Pro šalį skrido bitė Baltazaras. Jis sugrėbė Berio koją, bet negalėjo sustabdyti aitvaro. Todėl dabar jie jau skraidė trise. Kolorado vabalas Edvinas sėdėjo ant pušies viršūnės. Jis sugavo Baltazaro koją, todėl dabar jie jau skraidė keturiese. Trikšę padėk! Sušuko Baltazaras žiogiai, kuri šokavo pro šalį. Striksė sugrėbė Edvino koją, todėl dabar jie jau skraidė penkiese. Vėjas vis stiprėjo ir stiprėjo. Pro šalį skrido drugelį Matilda. Jis sugavo šoklio koją, todėl dabar jie jau skraidė šešiese. Elniaragis Saulius ir laumžirkė Zefira beviltiškai stebėjo draugus. Aitvaras užkliuvo už aukšto medžio ir jie nusileido ant medžių viršūnių. Vėjas nurimo ir išlindo saulė. Beris nerimastingai pažvelgė į boružėlę. Dolita, aš nemoku skraidyti, kaip aš nuo čia nulipsiu? Nesijaudink, Beri, mes tikrai ką nors sugalvosim. Žinau, ką daryti. Šok ant šios paklodės, Beri. Nebijok, tu nesusižeisi. Beris nusileido ant paklodės ir vėl pašoko į orą. Pažvelkit į mane, kaip smagu. Mes irgi norim, sušuko visi kiti. Mažieji draugai šokinėjo ant paklodės, kol sutemo. Kai visi jie buvo gerai įmygę, vėjas vėl papūtė ir nunešė aitvarą toli, toli. Barry and Dolly say, what will we learn today? The yellow geltonoji boružėlė. Pagaliau atėjo pavasaris. Dolita nusprendė, kad pats metas sutvarkyti gėlių darželį. Jis susirado kastuvą ir grėblį, o galva apsirišo raudonas skarelė su juodais taškučiais. Vos išėjusi lauką išgirdo kažką dejuojant už jos namelio. Kristupai, atrodo tau lūžo sparnas, sušuko boružėlė. Saulė pašvietė man į akis ir aš trenkiausi tiesiai į medį, aš rimtai susižeidžiau. Pasiskundė kanarėlė. Tuo metu prie jų priejo sraigius Beris ir elniaragis Saulius. Sauliau, būk geras, pakvies daktarą Pelėdą, Kristupui lūžo sparnas, liepė Dolita elniaragiai. Daktaras Pelėda atvyko greitai. Panašu į labai sunku lūžį, tarė jis rimtai. Paskui lėtai ir atsargiai sutvarstė lūžusi Kristupo sparną. Žinai, Dolita, vieną dieną tarė Kristupas, saloje, iš kur atskridau, gyveno boružėlė. Rimtai? Ar jį raudonas juodais taškeliais kaip ir aš? Susidomėjusiu paklausė Dolita. Ir koks jos vardas? Jį vardu Kotryna. Jos sparnai ne raudoni, o geltoni, bet taškeliai juodi kaip ir tavieji. Ji labai į tave panaši. Gal keliaukim kartu į salą, kai mano sparnas sugis ir tu su ja susipažinsi. Kokia puiki mintis? Ar Beris gali keliauti kartu? Aišku, gali. Ant mano nugaros užteks vietos jums abiems.
Po kelių dienų daktaras Pelėda atvyko aplankyti sužeistos kanarėlės. Jis džiaugiasi galėdamas pasakyti, kad Kristupo sparnas visiškai sugijo. Kanarėlė padėkojo Pelėdai už pagalbą, užsikėlė Berį ir Dolitą ant nugaros ir iškeliavo į savo namų saloje. Netrukus jie jau skrido virš plataus ežero su daugybė mažų salelių viduje. Matot, mes skrendam į tą salą. Mano lizdas yra aukščiausio medžio viršūnėje. Tvirtai laikykitės, tuoj nusileisim. Kristupas švelniai nusileido ir Beri su Dolita nulipo žemyn. Nepagausit! Sušuko geltonos spalvos vabalė oranžinė suknelė. Ji kalbėjo su blusomis bėgančiomis paskui ją. Atsargiau, suriko Dolita, bet vabalė atsitrenkė tiesiai į ją. Atsiprašau, nenorėjau tavęs pargriauti. Aš vardu Kotryna, o tu? A, tai tu Kotryna? Mes atkeliavom susitikti su tavimi. Mano vardas Dolita ir aš sukoriau ilgą kelią, kad susitikčiau su savo pusėsare Boružėle. Sutrikusi paklausė Kotryna. Taip, tu turi juodas taškelius kaip ir aš. Tik tu esi geltona, o ne raudona. Oho, tu teisi, pasakė geltonoji Boružėlė. Eime, parodysiu tau savo namus, pakvietė Kotryna. Vos tik Beri su Dolita pamatė Kotrynos namą, iškart pradėjo kvatoti. Mano namas yra lygiai toks pats kaip šis, tik manasis raudonas. Beris, Dolita ir Kotryna ilgai vaikščiojo po salą. Čia yra pušynas, šalia kurio teka upeliukas. Mes patys pastatėme tiltą per jį, išdidžiai paaiškino Kotryna. O kas ten pievos viduryje? Panašu į čiožyklą. Taip ir yra. Tai ypatinga gėlių čiožykla. Eime, parodysiu. Ar ir aš galiu pabandyti? Žinoma, lipk čionai. Kotryna atsisėdo ir nušliožė spiralinę čiožyklą. Beris, Dolita ir Kotryna šliuožė, šliuožė ir šliuožė, kol pradėjo temti. Jau vėlu, ateikit, parskraidinsiu judu namo, pasakė Kristupas. Atsisveikindamos Dolita su Kotryna apsikeitė skarelėmis. Saugiai grįžkit namo, palinkėjo jiems Kotryna. Kada nors vėl mane aplankykit. Buvo jau visai tamsu, kai Kristupas atskrido prie taškuoto Dolitos namo. Švietė mėnulis ir dangus buvo pilna žvaigždžių. Šilauogės. Vieną saulėtą rudens dieną Beri su Dolita išsiruošė į mišką rinkti šilauogių. Jų draugai, draugelė Matilda ir Kolorado vabalas Edvinas, ėjo kartu su jais. Aš surinksiu daugiausiai uogų, paskelbė Edvinas. Žiūrėkit, šis krūmas pilnas prisirpusių šilauogių, pastebėjo Sraigius. Aš jas visas surinksiu. Bet Edvinas užlindo pirmas ir greitai surinko didžiasias uogas. Šitas krūmas taip pat pilnas uogų, pasakė Dolita kitiems. Bet Kolorado vabalas vėl buvo greitesnis. Kol Dolita nuėjo prie krūmo, jis buvo jau surinkęs geriausias uogas. Edvinai, taip negalima. Tu surinksi visas šilauogės, skundėsi Boružėlė. Paskui draugai priėjo upelį. Pastatykime tiltą virš upelio. Jau žinau kaip. Reikia čia atitemti tą didelį rastą. Jiems teko labai pasistengti, kad permestų rastą per upelį. Mažieji draugai pastatė puikų tiltą. Baigta, atsiduso Matilda. Žiūrėkit, ten dar vienas šilaugių krūmas su daugybe uogų. Edvinui tai buvo ženklas. Aš pirmas jį pasieksiu, viso šilogis bus mano, sušuko jis triumfuodamas. Bet eidamas jis taip smarkiai pastūmė Matildą, kad čia jį paslydo ir įkrito į upelį. Gelbėkit! Nebijok, Matilda, laikykis už manęs, sušuko Dolita ir ištiesė ranką pluduriuojančiai draugeliai. Bet srovė buvo per stipri ir Matilda nepasiekė Dolitos rankos, Berė paėmė ilgą lazdą. Griebk lazdą, Matilda, šaukė ji.
Bet ir šį kartą nepavyko, nes srovė pradėjo nešti drugelę tolyn. Edvinai, padėk! Reikia ištraukti vargšę Matildą iš vandens. Sušuko Dolita ir jie ištraukė šniurkščiančią drugelę iš vandens. Oi, man taip šalta. Man labai šalta ir mano sparneliai permirkė vandeniu. Štai imk mano mėgstinį, aš dėl to kaltas, atleisk man, Matilda. Tu labai malonus, bet be mėgstinio ir pats gali peršalti. Reikia surinkti daug lapų ir apkloti jais Matildą. Beris, Dolita ir Edvina surinko daugybę varnalėšų lapų ir apdengė jais drebančią drugelę. Man vis dar šalta ir mano sparneliai nejuda. Žiūrėkit, jie kiaurai peršlapė. Matilda pradėjo verkti. Saulė pasigailėjo verkiančios drugelės ir nusileido arčiau, kad sušildytų jos sparnelius. Netrukus Matildos sparneliai buvo sausi ir ji vėl galėjo skristi. Valio, pagaliau aš sušilau ir išdžiuvau. Ačiū, Saulė, tarė drugelė šipsodamasi. Atsiprašau, Matilda, pasakė Edvinas. Pažadu, jo kitą kartą nerinksiu tiek daug uogų. Noriu, kad paimtum visas, kurias aš surinkau. Ačiū, Edvinai. Bet gal geriau jas pasidalinkim? Eikim namo ir iškepkim šilauogių pyragą. Draugai nuėjo į Matildos namus ir iškart ėmėsi darbo. Jie išrinko visus lapelius ir gerai nuplovė šilauoges. Tarškėjo šaukštai ir keptuvės, kol galiausiai virtuvėje pasklido gardus šilauogių pyrago kvapas. Kai pyragas buvo iškeptas, elniaragis Saulius, bitinas Baltazaras ir vabaliukas Burbuliukas prisijungė prie šventės. Miško draugai susėdo aplink stalą ir kalbėjosi iki vėlumos. Futbolo varžybos. Vieną rytą Saulių pažadino beldimas į duris. Sauliau, tai aš, Frenkas. Elniaragis išsiropštė iš lovos ir įleido vidun ilgaragį Frenką. Sveikas, Frenkai, smagu tave matyti, pasakė Saulius ir seni geri draugai apsikabino. Kai ką tau atnešiau? Futbolo kamuolys. Reikia surinkti komandas, kad galėtume žaisti futbolą, priminė jam Frenkas. Sukviesim visus draugus ir turėsim komandas, pasiūlė elniaragis. Du draugai pakvietė visus žaisti futbolo. Jie pasibeldė į kiekvieną namą ir kai pasiekė miško kraštą, jie jau buvo surinkę dvi komandas. Alfonsas sutiko būti teisėjų. Pasiūkime jiems futbolo marškinėlius, pasiūlė Rosita. Viena komanda gali žaisti mėlynais marškinėliais, o kita raudonais. Futbolininkai treniravosi visą dieną. Tai ką jums pasiūvome, pasakė jam Zefira ir padavė Sauliui mėlynus ir raudonus marškinėlius. Ačiū, padėkojo abi komandos ir iš karto apsivilko savo naujuosius futbolo marškinėlius. Dolita ir Rosita pastatė suoliukus ir visi žiūrovai susėdo ant šlaito. Alfonsas sušvilpė savo trenerių švilpuku ir varžybos prasidėjo. Štai taip, pirmin, Burbuliuk, rėkė Saulius. Nagi, perduok man, rėkė Burbuliukas. Valio! Sušuko mėlynųjų komanda ir visi jie apsikabino. Pirmin, raudonieji, pirmin, mėlynieji, džiūgavo minė. Taip neteisinga, Frenkai, negalima liesti kamulio ranka, piktinosi bitinas. Baltazaras teisus. Daugiau taip nedaryk, Frenkai, tai prieštarauja taisyklėms, pasakė teisėjas. Varžybos buvo labai įdomios.
Mėlynieji pirmavo 3-2, kai žaidimas vėl buvo sustabdytas. Frenkas pargriovė mane, skundėsi burbuliukas. Taip ir aš mačiau, pritarė Alfonsas. Teks tave išvyti, jei dar kartą pažeisi taisyklės, Frenkai. Sauliaus komanda atrodė pasiryžusi laimėti. Frenkas darėsi vis piktesnis ir piktesnis. Tuoj aš įmušiu įvartį, sušuko jis. Ir taip stipriai pastūmė Berį, kad ir pats nukrito. O, mano ranka! Visi kiti pribėgo prie jo. Bėgu pakviesi daktaro Pelėdos, pranešė Zefira. Jei nebūtum taip smarkiai susižeidęs, būčiau tave išvijęs, atsakė Alfonsas. Taip, žinau, liūdnai tarė Frenkas, bet man labai skauda ranką. Netrukus atskrido daktaras Pelėda. Kągi, tu susižeidi ranką, teks ją sugipsuoti. Ir tau teks išbūti sugipsuotam 4 savaites. Turėsi saugoti ranką ir nelakstyti. Mėlynųjų komanda laimėjo varžybas. Kurį laiką reikės palaukti, kol vėl galėsim žaisti, pasakė Saulius ir paplojo Frenkui per nugarą. Ne, liūdėk, tu greit būsi sveikas, kaip ridikas. Atsiprašau, kad pažeidžiau taisyklės, pratarė Frenkas. Pažadu žaisti sąžiningai, kai sugis mano ranka ir mes galėsime surengti dar 1 futbolo varžybas. Manau, reikėtų išpaišyti Frenko gipsą. Šypsodamasi tarė Dolita. Eime visi į mano namus užkasti. Draugų minė susirinko taškuotame Dolitos namelyje. Jie pasiėmė spalvotus pieštukus ir nupiešė įvairiausių smagių dalykų ant sugipsuotos ilgaragio rankos. Kai daktaras Pelėda nuims gipsą, pasiliksiu jį atminčiai, pasakė jiems Frenkas. Paskui draugai susėdo prie stalo ir valgė gardų biskvito vyniotinį, kol neliko nė trupinėlio.